Lietuvos vyriausybė nutarė bylinėtis Strasbūro teisme, kur nagrinėjamas antras skundas dėl neteisėto kalinimo slaptame CŽV kalėjime Lietuvoje. Europos žmogaus teisų teismas yra priėmę Saudo Arabijos piliečio Mustafos Hausavio advokatų skundą dėl kalinimo. Lietuvos vyriausybei nurodyta pateikti savo poziciją, svarstyti du variantai – susitarti taikiai arba nepripažinti pažeidimų ir bylinėtis. Hausavi šiuo metu kalinamas Guantanamo bazėje. Amerika teigia, kad jis galėjo prisidėti prie rugsėjo 11-osios išpuolių. Mes nesudarinėsim taikos susitarimo. Tokia pozicija vyriausybės. Tai yra pozicija toliau bylinėtis. Kokia argumentacija? Dėl to, kad mes neturim jokių bent kiek užčiapimų ar pagrįstų įrodymų, kad minimas žmogus galėjo būti Lietuvoje. Absoliučiai nieko nėra. Tai gal tokios pozicijos ir laikomis. Pernai konstatuota, kad Lietuvoje amerikiečiai slapta kalino kitą Saudo Arabijos pilietį. Teismas įpareigojo jam išmokėti 130 000 eurų.